Lygiai po savaitės atidaromas rekonstruotas Kauno Vilijampolės tiltas kauniečius pasitiks naujų pavadinimų. Laikinosios sostinės taryba pritarė, kad tiltui būtų suteiktas Petro Vileišio vardas. Petras Vileišis aktyviai dalyvavo lietuvių visuomeninėme judėjime, propagavo nacionalinio ūkio vystymą, caro valdžios metais siekė spaudos lotynų raidėmis atgavimo, rūpinosi švietimu. Tai antrasis tiltas, kurį šiemet pervadino dabartinės kadencijos Kauno miesto valdžia. Aleksoto tiltui buvo suteiktas Vytauto Didžiojo vardas, o nuo šiol ir Vilijampolės tiltas bus vadinamas Petro Vileišio vardu.